Laida čempionai remia prekybą internetu Muresta. Sutaupyk daugiau, gyvenk geriau. Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida Čempionai. Laida apie čempionus tokių sporto šakų, kurias mažiausiai nušviečia mūsų didžioji žiniasklaida. Tai ir karate, ir jojimas, ir smiginis, ir svarmenų kilnojimas, ir rankinis, ir dar daug įvairių sporto šakų, apie kurias galbūt net nežinojote, o mūsų tautiečiai, lietuviai, yra pasiekę pačius aukščiausius olimpus. Jie yra tapę ir pasaulio, ir Europos čempionais, ir įvairių tarptautinių turnyrų nugalėtojais. Šiandien laidos čempionai svečias, tiksliau svetė, legendinė rankininkė, daugkartinė Lietuvos čempionė, nekartą pripažinta geriausia Lietuvos rankininkė, nekartą pripažinta įvairių tarptautinių turnyrų geriausia rankininkė, karališkosios Ispanijos taurės laimėtoja, tarptautinės rankinio federacijos taurės antros vietos laimėtoja, dabar jau trenerė Laima Bernatavičiūtė. Esu rankininkė, sportuoju 23 metus, kilusi iš Garliavos, augus gimus čia, dabar treniruoju vaikus didesnius, mažesnius ir visai didelius. Rankinį pradėjau sportuoti nuo 4 klasės, kai man buvo 9 metai. Iš viso ėjau pro šalį su draugės, sako, einam kartu į treniruotę. Sako, einam, pabandysim, nuėjau ir likau. 15 metų žaidžiu Lietuvos rinktiniai. Į ūsienį buvau išvažiavusi 11 metų. Žaidžiau Vengrijoje, Prancūzijoje, Norvegijoje, vėl Prancūzijoje, Ispanijoje. Ir nusprendžiau karjerą grįžus pabaigti Garliavoje, ten, kur ją ir pradėjau. O norėtum ką nors keisti savo gyvenimą, jeigu dabar būtų šansas toksai? Gal kažką pakeisčiau, jau būnant profesionalia rankinė, gal momentais kažkur labiau savo pasisaugučiau, gal daugiau dadėčiau darbo kai kurios situacijos, kad būčiau dar daugiau pasiekus. Bet keisti nieko nenorėtum, ta prasme? Nelabai. Ar mėgsti saldumynus? Ne visus, kaip kada savo darytus labiausiai. Yra tai valgų, bet... O savo tortus mėgsti tokius? Pyragus, nu labiau mėgstu vaišinti kitus žmonės. Palepi draugą. Traumų rimtų turėjai? Turėjau, bet tokių, kad operuoti reikėtų, kažkokio labai rimto ne. Buvo raišiai paplyšę, čiurnos būdo kas 2 mėnesiai paplyšta, pečio kapsulė suplyšus, nugarai porą išvažų, bet čia, man atrodo, kaip pas visus profesionalus. O kam virš 25, tai visi turim savo skausmų. Ar mėgsti serialus? Ne, nemėgstu. Nebent lietuviškai, kokį pažiūrim, moteris meluoja geriau, ar... Bet šiaip užsienietiškai šis nežiūrė. Iš vis labiau mažai telkį žiūrė. O detektyvus kokius nors mėgsti? Ne. Ar nebandėjai groti kokiu nors instrumentu? Ne, bandžiau lankyti chorą. Kokią 2 mėnesius lankiau, bet ne man. Sportiški. Taip, atletiški, sportiški. Rankininkai, aišku, jau čia idealiausi vyrai, bet ne visiems tai pasiseka. Ne. Geriau kaip apsiskutė. Irgi geriau be barzdos. Vidutiniškai apsikirpę. Kiek atsispaudimų padarydavai geriausiai formą? O, maksimum net nesuskaičiavus, 50 tai laisvai. O prisitraukimu? O, su prisitraukimais tai sunkiau. Kokie du gal esu įstenėjus. O pritupimu? Pritupimu? Nedarydavom tiek pritupimu. Šimtą reikėtų padaryti, padaryčiau gal. O ant vienos kojos, pavyzdžiui? A, kareivuką. Jo, toks jau. Be pasilaikymo. Be pasilaikymo. Nu, gal vieną stenčių. Vieną? Jau sportavus dabar, jeigu būčiau sportavus, tai padaryčiau daugiau. Tai čia gal buvo vaikystėje.
Panevėžy žaidėm su Panevėžio komanda. Tai buvo metus 20 įvarčių. Iš 21. Bet kas yra skaudžiausia, kiek atsimenu, da po šiai dienai, vis tiek negau geriausios žaidėjos prizo. Trenerė atidavė kitai žaidėjai. Labiau mėgsti suknelės ar kelnes? Suknelės. Suknelės. Aukštakulnė ar žemakulnė? Žemakulnė. Žemakulnė. Da, idealiausia, kad būtų sportiniai bateliai. Prie suknelės. O, labai jau senai bėgau. Nu, da, žinau, kad tiksliai nepasakysiu. Bet atsimenu, kad pirmą būdavo klasėje. Tu kada nors rūkėjai? Teko pabandyti. Bet nerūkai dabar? Ne. Ar teko kada nors išbandyti, tam prasme, susigrumti su vyrais aikštelėje? Žaisti? Teko, prieš treniruotis. Visada sportuodavom pusę, nes mes kaip ir dabar sportuojam pusę salį mergaitės, pusę salės berniukai, tai užaugom su vyrais vienoj salėje. O ar teko lenkti ranką, tam prasme, su vyru? Teko kažkada nu bairio. Kas laimėjo? Tai gal ne vieną kartą buvo, tai teko, kad esu laimėjo. Nemoku anekdotų aš pasakoti. Milai klausau, kaip kiti pasakoja. Metras 81. 82. 42. Kaip tu įsivaizduoji dabar tolesnę savo karjerą, trenerį? Ar tu galvoji, kad sieksi būti rinktinės trenerė, ar sieksi savo karjeros užsienį kokiam klube, ar... Nu, tai toliau labai nenusibrėžus. Dabar per artimiausius 2 metus norėčiau pagerinti savo komandos žaidimą vaikinų, išmokinti tai, ką aš moku, ką aš žinau, perduoti savo žinias, pačiai tobulėti kaip treneriai. O taip toli į ateitį nežiūriu, nes... O vaikinų komanda tai čia kokia? Manau, U19 vaikina. Esu labai dėkinga jiem. Garliavos? Stiprybė, taip, kad mane pakenčia kaip trenerė. Bet jie, kokia, kaip vadinasi komanda? Garliavos Kauno sporto mokykla. Kauno rajono sporto mokykla. Garliava dar jau žodį. Kaip jie pasirodo čempionate? Praeitais metais laimėjom, užpraeitais metais laimėjom taurę. Pirmą vietą su 2003 vietą, praeitais metais su 2001 čempionus. 2000 gimusiais? Taip. Tai rezultatai visai? Taip, labai patenkinti. Turiu labai gerą komandą, tai va, jam ačiū, kad dirba, kad klauso, kad nori, kad stengiasi. O sąlygos dirbti čia Garliavos sporto centre yra normalios? Taip, nuostabios sąlygos yra nuostabios. Turim gerą kolektyvą, turim daug vaikų. Sporto mokykla rūpinasi, duodo, ką reikia. Turim puikią salę, vieną iš geriausių Lietuvoje. Dabar mūsų laidos čempionė treniruoja vaikus Kauno rajono Garliavos sporto centre. Tai įvairaus amžiaus berniukai ir mergaitės, ir visi auklėtiniai puikiai žino, kokia tituluota yra jų trenerė. Kokiu aukštumu Laima yra pasiekusi Europos rankinio aikštelėse ir stengiasi perimti iš legendinės rankininkės žaidimo subtilybės ir gudrybės. Jos auklėtinių pasiekti rezultatai kalba patys už save, ir trenerė Laima jau turi ko pasidžiaugti. O dar visai neseniai Laima Bernatavičiūtė pati kovojo rankinio aikštelėje, pati lėjo prakaitą treniruotėse ir net gazdino savo priešininkas. Taip, manau, vakar buvo pirma tokia mūsų visai komandai svarbi pergalė, bet šį sezoną mes pasiruošę laimėti visas varžybas, tai iššūkis ne tik mum, bet ir visom kitom komandom. O, geras klausimas. Nu, čia rankinis gal kaip narkotikas visam gyvenimui. Jau liks tavo širdy, tai šiais metais nusprendžiau padaryti pertrauką, tai labai sunku yra nežaisti. Ypač kai matai, kai tavo komando bėgioja aikštelėje, dabar žaidė super taurę su Žalgiriu, tai ne tik rankos dreba, bet ir širdis visą norisi kartu išbėgti aikštelę.
O treniruoti visai yra kitas dalykas. O čia nauji potyriai, nauji iššūkiai. Kaip tu pats gali išbėgti aikštelę, atsakomybė yra visai kita. O kaip nuo tavęs priklauso kiti žaidėjai, daug gal sudėtingiau, manyčiau. Žiūrovų pageidavimu trumpa kaip teisėjų šilpukas reklaminė pertraukėlė šaldytuvo turinio ir sanitarinio mazgų patikrinimui. Laukiame sugrįžtant, po pertraukėlės bus dar įdomiau. Sveiki sugrįžę po reklamos, tikiuosi šaldytuvo turinys jūs nudžiugino, o sanitarinio mazgo privalumai neapvylė jūsų lūkesčių. Čia laida Čempionai, aš Artūras Orlauskas ir mes kalbame su čempione Laima Bernatavičiūtė. Legendinė rankininkė, kuri net 4 kartus buvo pripažinta geriausia Lietuvos rankininkė, ne kartą yra tapusi rezultatyviausia čempionato žaidėja, naudingiausia čempionato žaidėja, pripažinta ir geriausia gynėja, geriausia krašto puolėja, daug įvairių titulų Lietuvoje ir ne tik. Ji yra Ispanijos karališkos taurės laimėtoja, kai žaidė Ispanijos klube, o žaidė Laima ne tik Ispanijoje, ji žaidė ir Prancūzijoje, Norvegijoje, Vengrijoje. 11 metų. 11 metų Laima ragavo legionieriaus duonos. Taigi tęsime pokalbį su legendinė rankininkė. Nu, esant reikalui galėčiau kažką numegzti, bet jau senai labai mezgiau. Taip vairuoju. Galėčiau atsargiau vairuoti. Dar vienas kampas mašinos sveikas likęs, nenubraukytas. Moku. Ant nugaros šuniukų. Teko mesti, Italijoje buvome ir jų studentų žaidynėse, tai 7 metrus mečiau ir bam, tai galo, tai buvo mano pačios trumpiausios varžybos. Kokia 10 sekundžių, taip, išėjau su raudono kortelio. Ne, toksai tik tai metimo būdas. Tai vartininkai nesureagavo judės ir gavo į kaktą. Į mane ne, bet aš esu metus. Vieną kartą į teisėją esu metus ir vieną kartą per treniruotę į komandos draugę. Prancūzijoje buvo neblogai įsitinę. Kiek sveria kamuolys? Moteriškas ar vyriškas? Apie 300 gramų daugiau. Ar dažnai keiti plaukų spalvą? Keičiu. Nelabai dažnai, bet mokyklų dažniau keisdavau. Koks iškovotas trofėjus tau pats mieliausias? Pats mieliausias, tai gal kai buvom studentų žaidynėse Lenkijoje. Tai, laukit, galiu net parodyti. Va, patekau į All Star Women Team. Žvaigždžių komanda, tai buvo toksai taip pat ir gavau to pačiu čempionate naudingiausios žaidėjos. Tai man buvo gal toksai pirmas toks didesnis pripažinimas pasaulio žaidynės, visgi ne Lietuvos. Mūsų laidos herojė Laima Bernatavičiūtė ne tik puikiai sportininkė, rankininkė, trenerė, bet ir talentinga, nereali kulinarė. Ji kepa fantastinius tortus ir pyragus su riešutais, su varške, su obuoliais, kriaušėmis, razinomis, cinamonu, vyšnėmis, slyvomis, rabarbarais, agrastais, medumi, bet be lakmalito ir bemberzaido. Tūlam žiūrovai gali kilti klausimas, kas yra lakmalitas ir bemberzaidas. Atsakysiu. Lakmalitas ir bemberzaidas yra tokios nežinomos medžiagos, kurios nededamos į tortus ir pyragus. Rožinė. 18. Taip, mano marškinėlį. Filmas. Neturiu mėgstamiausių filmų, mes lietuviškus tik tai žiūrim. Aš iš vis televizoriaus nežiūriu, neturiu laiko, tai
Dabar jau metų laiko skaito Hopkinso neribota galia, niekam nepabaigiu skaityti, labai įdomi knyga, bet irgi pritrūksta laiko ar noro, labai greit užmėgau beskaitant. Iššūkis čempionai. Su Laima apsikeitėme smūgiais nuo 7 metrų linijos. Po 5 kartus metėme į vienas kito ginamus vartus. Kaip matėte, iš 5 smūgių aš į vartus įmečiau 4 kartus, Laima beje, iš 5 smūgių taip pat įmetė 4 kartus. Manau, kad dvikovoje su tokia tituluota varžovė man pasisekė labiau, nors gali būt, kad aš truputėlį ir nusileidau. Čia. Sąlygos yra puikios startuoti, turimos pats stabios sporto salę, daug vaikų, kurie yra sportiški, myli rankinį. Ačiū visiems, kurie dirba kartu su mumis, trenerių puikus kolektyvas, sporto mokyklos direktoriai, kuris rūpinas mumis. Aišku, ačiū merui, kuris sutikė sąlygas vaikam tobulėti, augti ir sportuoti kartu. Arbata. Šalia. Man viskas, kas yra padaryti iš žuvies. Na, kažkaip net nepagalvojau tokio. Galvoju, ką čia aš norėčiau turėti. Vis trigo pavadinimas, dabar nepasakysiu. Alfa Romeo. Muzika priklauso labai nuo nuotaikos. Ar prieš varžybas, ar kada pavargus, ar prieš varžybas tai visada tokia trankesnė, užvedančia klausau. Viskas labai priklauso nuo nuotaikos, neturiu ir mėgstamiausio savo. Plaukimas gal? Inesas tas lytė. Džordana Butkutė. Ar turi kokį talismaną ar amuletą? Talismaną man va atsiuntė mano gerbėja Ildiko iš Vengrijos. Padaręs tokią dovanytę. Bernatavičiūtės su rinktinės žaidėjos marškinėliais. Tai va toks kaip mažiukas talismaniukas. O kokią nors prietarą turi? Prietaro turiu niekada, nesakyk niekada. Bet prieš varžybas, va, tai yra koks nors daiktas, kad pavyzdžiui, jeigu kažką pasakysi ar kažką padarysi, nepasiseks ar nebuvo taip. Ne, tokio gal kaip nėra. Prieš varžybas visada panom savo sakydavo, kad žaidžiam, kad būtų kaip šiandien paskutinės varžybas. Nežinia, ar tu gausi traumą, ar tau kažkas nepasiseks, tai visada gali būti paskutinės varžybos. Tai reikia visada atiduoti savo visas jėgas, kiek tu turi tom varžybom, o ne kažkada laukti, gal tada sužaisiu, gal tada sužaisiu.
reikia žaisti čia ir dabar. Ar esi davusi nos priešinimus? Specialiai, nu nežinau. Bet esu, turiu savo sąskaitą, kokias 3 sulaužytas nosis ir vieną praskeltą akį. O tave buvo traumavę priešininkai? Nu, rankinis toks dalykas, tai nežinia, ar galiu pasakyti, kad specialiai, ne specialiai, bet yra aptekę. Kad ir pečių išnarinimai, ir tokių nekorektiškais veiksmais. Bet čia, kas žino. Laidos čempionai kūrybinė grupė prisideda prie Rimanto Kaukėno labdaros fondo veiklos, renkant lėšas vaikams sergantiems onkologinėmis ligomis. Kviečiame prisidėti ir jūs, skambinant trumpuoju numeriu. Aleši man užaukti. Šiandien tiek. Susitiksime laidoje čempionai kitą šeštadienį su kitu čempionu, tuo pačiu laiku, toj pačioj vietoj. Iki. Tu savo laimės kalbis, tu savo upės valtis, tu savo kelio vairas, tu savo žemės vaikas. Laidą čempionai remia prekybą internetu Muresta. Sutaupyk daugiau, gyvenk geriau.